Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Top sport! Lažybos! Top sport! Lažybos! Top sport! Šimtmečių gamybos tradicijos. Oxford. Batai su istorija. Sveiki sporto gerbėjai, toliau mūsų kanale verda diskusijos įvairiomis temomis. Šį kartą Vilniaus rytas mūsų akiratyje. Komanda, kuri per, na taip galima sakyti, grubiai per savaitę pralaimėjo 3 rungtynes, pralaimėjo labai skaudžiai, pralaimėjo savo tokiam etatiniam, principingam varžovui Kauno Žalgiriui, nors po pirmo kėlinio turėjo, po pirmosios pusės turėjo ir 8 taškų persvarą, po to buvo nesėkmingai debiutuota Čempionų lygoje, kur net 106 taškus praleisti namuose prieš Peristeriją ekipoje ir patirtas, na, toks netgi sutriuškinimas galima pavadinti, ir visą tai vainikavo pralaimėjimas Nevėžiui, išvykoje Kėdainiuose, na, tikrai kukliai, taip sakykime, LKL komandai, ypač lyginant su Rytu. Na, vyrai, ko galima pasisemti iš tos savaitės pozityvo, turbūt netiek ir daug Rytui, Mindaugai. Aš tu pirmiausia, man va, ta visa Ryto komplektacija nuo pat pradžių. Mes, kai vis tiek, kai aš ten esu bedirbęs ir paskutiniai metai, po to metai iš metų tas biudžetas mažėdavo ir šiausiai, žinai, kai mes ieškodavom žaidėjų, kokios būdavo pavardės, tai tokių pavadžių kaip Enduras ar tai Gaudelukas, paprasčiausiai taip, atmesdavai ir neiškart. Nu, sakydavau, nu va, šitie yra laisvi, gal, nu ne, ne mūsų kišeniai, ne ta lentyna, mes net ne. O dabar matom, net Rytas išėjo iš Eurocupų, nuėjo į Čempionų lygą ir va, tokie žaidėjai atvyko. Reiškia, nu, kažkaip, nu, man iš karto buvo keista, nu, kažkas turbūt ne taip. Ir va, tokie dabar jau pradėjo lysti tie dalykai, kad Jacksono variantas jau pasėjo, vėl kažkurio metu buvo išėjimas, buvo išpirka jau. Tai klausimas, kiek dar tokių žaidėjų yra, nes, nu, tu greičiausiai, tokie vat ir yra, buvo tos įmamos pavardės su to, kad greičiausiai jie kažkurio momentu galės išeiti ir kas lieka, kai jie išeina. Va, matomės va, dabar jau tą visą dalyką, kaip kenčia klubai, kai vat jau praranda pagrindinį žaidėją. Iškrito Gaudelukas, kažkokia mini trauma, ne trauma. Ir komanda, dabar jie žaidžia su Nevėžiu ir aš taip iškart sakiau, kad nu, Nevėžis laimės. Nes tai pagal sudėtį jau jie susilygina, tai nėra, kad jau Rytas kažko galingesnė komanda. Vat, ir vat čia man tas toks vat, klubo dėliojimas man labai toks, sudaro daug klausimų. O Mindaugai, kaip tavo palieka įspūdį gynybą Ryto, nes na, kažkas atrodo katastrofiškai žiūrint į rungtynes su Nevėžiu, tu praleidi 100 taškų prieš komandą, kuri įmeta tau 4 tritaškius per rungtynes, atakuodama ten nepilnai 30% taiklumų iš toli, padaro 21 klaidą. Na ir tikrai neturi ten super kažkokio jau puolimo potencialo, kaip ten neurolyginė tikraigi komanda ir toli gražu. Dar prisiminkim Peristeriją amerikiečių Grėjaus. 10. Iš jų ten kokie 7 vos ne puslaisviai. 39 taškai ir aš manau, kad tas krepšininkas su visą pagarbą jam geresnių rungtynių tarptautinėse turnyruose turbūt ir nesužais per likusią karjerą. Padovanojo Rytas. Gynyba tikrai jau bado akis ir jau turbūt paskairys šneka, kad tai nėra gerai. Nu, aišku, ten, kai tu žaidi greitai, pats bandai greitai atakuoji ten 10 sekundį, gal jeigu priešininkai panašiai žaidžia, tai truputėlį atakų skaičius padidėja. Taip, taip. Tai negali ten konkrečiai atsakyti, kad tik tais gynyba. Bet klaidų yra daug. Yra nemažai, jeigu atvirai, ir galbūt net reiktų žiūrėti tos žaidėjus pačius, ar jie yra sistema, bet vis tiek yra individualų žmonės, kurie turi tam tikrus dalykus padaryti. Ir galvas, kad pasirytą dabar tų gynybinių žaidėjų yra mažai, daugiau komanda tokia buvo kurta polimui ir va dabar va, pasirytą tokiam atviram krepšinėjų kitos komandos pradeda pelnyti lengvai taškus, jie turi didelių problemų. Man ir užkliūna, pavyzdžiui, kad matosi žaidžiama prieš žaidėją ar prieš gynėją, ar ne, veržiamasi po krepšių ir atrodo veržiamasi per tą, na, keurai tiesiai per baudos aikštelę ir nesulaukiama jokios pagalbos iki pat krepšio, kol žaidėjas prieina, na, tai nepamatysi aukštame lygyje tokios gynybos, vis tiek tada kažkas meta kažkur krašte ar kažkur toliau, galbūt ne taip gerai atakuojant iš distancijos žmogų ir leidžiasi tenais užtvirinėta zonas, o Ryte atrodo tos komandinės gynybos, na, labai didžiulį trūkumą. Ja, dideliu, tikrai matosi, kad trūksta galbūt tokio individualiai viens kito kažkur tais padėjimo. Sistemos, jie kažkaip, kiek pradžios, kai LKL būdavo, jie gana agresyviai žaisdavo pick and roll'ą. Dabar galbūt, kai tie didėjai gavosi Echodo traumą, kai jis problemos su dideliais, tų žmonių mažiau, jie pradėjo biškai kaitalioti, matom ir keičiasi, ir gaunasi galbūt laiko ant silpnosios. Tarsme, į silpnąją ranką stumia kažkiek, tais dideli pasidarė pasivesni, bet
komandos tikrai priešininkų prieš visas sistemas labai lengvai randa progas atakuoti. Aš tai sakyčiau taip, tikrai pralaimėjimas Nevėžiu nėra didžiausia problema, man atrodo mažiausia problema, ne, tai... nes LKL sezonas ilgas, vienas tas pralaimėjimas nublanksta, kur kas skausmingesnis yra pralaimėjimas Atėnų peristerijų, nes FIBA čempionų lygos formatas dabar trumpas, tik tai 4 komandos grupė ir pradėt pralaimėjimų namuose jau yra tam tikra komplikacija, bet dar didesnė problema už visą tai yra būtent komandos komplektacija. Tie lūkesčiai sirgaliams sukilo ir man atrodo gan pagrįstai, kai jie matė tas pavardės, kurios dėliojosi, matė, kaip ta sudėtis turėtų atrodyti popieriuje, bet ta sudėtis tik popieriuje realiai ir pasirodė, nes iki šiol dar vis nėra prisijungusi ir Moriso Enduro, Echodas gydosi traumą, Jacksonas jau išskrido su Gaudeloku, neaišku, kas bus, man tokia nuojauta yra, kad čia irgi tik laiko klausimas, kiek jisai dar žais Vilniuje. Na tai realiai tu surinkai tas pavardės, surašytos jos buvo popieriuje, protokole kažkur, bet na, aikštelėje jos taip ir nepasirodė. Ir Donaldas Kairys šitoj vietoj vos ne kiekvieną savaitę dirba visų kitokią sudėtim. Ir treneriui kurti sistemas ir iš tikrųjų pastatyti kažkokį stabilų pagrindą yra labai sudėtinga, kai spalio gale lapkričio pradžioj dar komplektacija nebaigta, dar kažkas turi atskris, kažkas išskris, tu nežinai, kas treniruosis rytoj, kurie krepšininkai nori žaisti čia, kurie jau nebenori. Na, tai yra labai daug chaoso ir rezultatų aikštelėje spaust tokiam kontekste, aš manau, bet kokiam treneriui yra praktiškai neįmanoma, jeigu žaidys bent jau kažkiek pajėgesniais varžovais, tai Nevėžį paliekant ramybėje, Mindaugas turbūt tiksliai pastebėjo, kad na, kai rytas tokią sudėtį atsivežė, ten pagal pavardės jų tas pranašumas netgi tik minimalus. Bet FIBA čempionų lyga turnyras trumpas, 2 pralaimėjimai, 3 patirsi ir jau žiūrėk viskas, iš grupės nebeišeini, o klausimas, ar yra laiko dabar taisytis žaidimą, sulaukti visų pasijungiančių, grįžtančių, nu tikrai labai, labai niūras nuotaikas šiuo metu mano nuomonė aplinkui Vilniaus ryto klubą, dar man labai gerai iliustravo viską, kai žaidė rytą su Nevėžiu per Helovyną, LKL įkėlė tokį montažą, Helovinį, Kristas Makalą nusėmęs galvą be galvos. Tai čia gal buvo kažkokia truputį ir ironiška. Bet čia galima Kristui pamatyti Makalą, nes, porą, ar ne? Tokių, nu, tiesą sakant, kampų. Stebiu žaidėją su tuo pačiu peristeriju, jisai sumetė ten gal 21 tašką ar kiek, bet... Tai jis Kėdainis nu, jis irgi buvo rezultatyviausias, bet jo, aš tai nemanau, kad tai yra komandinis žaidėjas. Visiškai. Yra daug dalykų, kur atrodo, kad jisai atskirai nuo komandos savo žaidžia. Ir... Na tai ir šiaip yra žmogus, kuris atskalūnas toks pavadinčiau, tenka stebėti ir socialinius tinklus, ten pastovus kažkokie prisiminimai iš Korėjos, iš Filipinų ir taip toliau. Dabar čia buvo kažkokie... kad Vilniuje nėra kur pavalgyti. Taip, dabar buvo nusiskundimai, kad Vilniuje nėra pavalgyti. Nu, come on, Vilniuje nėra kur pavalgyti. Atsidarai voltą, jeigu ką, ir gali, nuo, nežinau, nuo Vietnamo iki Meksikos atsidurti per visą pasaulį, ten perskrit, ko tik nori, gali prisivalgyti 16 patiekalų, jeigu nori, gali ten, nežinau. Mes nepamirškim, kad Vilniuje nėra, jo ta situacija. Pasvaly, galbūt gali žaidėjai skūstis nu, Vilniuje. McDonald'o randa, bet nu. Čia nėra geras variantas. Nepamirškim, kad jo yra iki gruodžio pirmos, ar ne, tas bandomasis, vadinkim, laikotarpis. Tai čia irgi, koks jis ten bebūtų, gruodžio pirmą, tarkim, jo nebėra, bet jo pozicija tai kažko reikia vis tiek. Tai, nu, toliau tęsiasi tie visi chaotiški dalykai, kur iš tikrųjų galbūt tie kontraktai pasirašyti buvo su tokiais visais autais ir išėjimais iš jų, kad tikėtis tą sudėtį laikyti visą sezoną ir su jie žais buvo naivoka. Man toks Kristus Makala dar pažymėčiau, žiūriu superisterių rungtynės, na, tavo žmogus yra Panajotis Vasilopulos. Jis jau praktiškai nejuda, jisai stovi ant tritaškio linijos, tu tik laikykis tokio atstumo, kad galėtum grįžti prie jo, jeigu reikės. Vis tiek Vasilopulas išsimeta ramiai 4 laisvus visiškai tritaškius per rungtynės, tai parodo apie žaidėjo mąstymą, jo supratimą, jis nėra europietiško krepšinio ragavęs, jis nelabai gal tą komandinį žaidimą netgi supranta, jisai savo kažkokioje Pietų Korėjos G lygos krepšinio kombinacijoje gyvena ir įsivaizduoja tą krepšinį ir nu, su tokiais žaidėjais labai sunku, aš manau, treneriui dirbti. Kalbant dar apie Jacksoną, tai mūsų laidos žiniomis apie 60 tūkstančių tą išpirką, kuri bus, kai šis žaidėjas na, pasirašys galbūt kontraktą arba turės pats tokią sumą padengti, tenais įvairūs yra niuansai, bet kalbama ir apie Graikiją, kalbama galbūt Kinijai kontraktas, na, Rusija, dar kažkas čia jau čia jau ne taip svarbu, ar ne, bet akivaizdu, kad rytui reikės pakeisti tą žmogų. Aš dar turiu tokį klausimą, po to pereisim gal prie tų galimų papildymų, galimų naujokų, bet ar manot, kad galėjo faktorių suvaidinti tai, kad tarkim FIBA planuota buvo, ar ne, turėti
didelė grupė, su daug pakankamai rungtynių, su daug galimybių pasirodyti tiems ar ne žaidėjams, kurie atvažiuoja tarptautinėme fronte. Ir staiga FIBA pasako, kad žaisime visgi 4 komandų grupėje, žaisime 6 tik tai rungtynės iš viso. Ir štai tik tokia situacija dabar pas mus yra ir tie žaidėjai galbūt irgi, na, pavarksta žaisti tik tai vietiniame fronte su silpnesnėmis komandomis, ar negalėtų būti tai faktorius? Aš kažkaip nenorėčiau tikėti, nes dabar yra labai viskas prieinama. Vis tiek tu žaidi Lietuvoj vis tiek, kaip bebūtų, Žalgiris yra Eurolygos komanda, Lietkabelis gaunasi dabar yra Eurocupo komanda. Tu vis tiek tu turi gero lygo tų rungtynių ir tave mato, yra tos visos synergy, yra visos transliacijos internete, taip kad tas matomumas tikrai yra. Galvoju, sunku pasakyti, kas ten. Na, bet kitaip turbūt vertina žaidėją, kai tu prieš Peristerį sužaisi, tarkim, pelnysi 20 taškų, ar tu ten prieš Pasvalio pieno žvaigždės. Nu, aš sakyčiau, prieš Žalgirį vis tiek būtų geriau prieš Žalgirį, 20 taškų negu prieš Peristerį. Tai čempionų lyga, ta grupė, aišku, kur dabar jie yra, tai tos komandėlės tokios, nu, bet gavo Strone, Peristerį nėra kažkas, tai negrandai Europos, bet atvažiavo ir tikrai gana gerą krepšinį tokį demonstravo. Apie tas šeimininės problemas, tai aš kažkaip tai nelabai tikiu ryti, tu asmeniškai tiki, nes, na, tarkim, Pereso situaciją prisiminkim praėjusiais metais, tai bent jau buvo irgi tas klausimas iškeltas šeimininės problemas, visi žinojo, kokios tai problemos, visi jiem buvo kaip ir pranešta, na, vėl parodė Žalgiris, kad jis yra ar ne atviras, visiems, kad nebūtų čia klausimų, nebūtų kažkokių tai nereikalingų diskusijų. Čia tai, man atrodo, toksai eilinis triukas, bandant galbūt kažkaip pigiau nusitraukti kontraktą. Na, jeigu tai paaiškės, galbūt reikės atsiprašyti, bet aš kažkaip manęs neįtikinu. Tai čia yra esmė, kad man tai nesinori spekuliuoti labai tokiais klausimais, nes, nu, ką tu ten gali žinot, gal iš tikrųjų yra šeiminių problemų faktas, kad jei žiūrėsim į Europos krepšinį ir Lietuvos klubai su amerikiečiais legionieriais ne kartą yra susidūrę, kad, na, tas asmeninės problemos, galbūt tiesiog tokia priedanga, ką pateik žmonėm, dėl ko jisai išvyko, nors priežastis gali būti visai kitokias, bet spekuliuot labai nesinori, nes jeigu iš tikrųjų yra kažkoks jautrus klausimas žaidėjui, tai prisinikėt kažkokių tai absurdų būtų labai negražu, bet man tiesiog tas ten ar išpirka kažkokia gaus, ar ten naujų kandidatų pavardės labai nejaudino šiuo metu, nes Demetrius Jacksonas, bent jau man, iš tų, kuriuos mačiau ryte šį sezoną, bene labiausiai patiko iš atvykusių naujokų ir aš matydamas jį galvojau, kad tai tikrai turintis potencialą krepšininkas, galintis tapti gal ir Eurolygos vidutinės komandos žaidėjų, sekdamas, pavyzdžiui, kokio nors Lorenzo Brauno keliu, kuris iškylo per Zvezdą iki Fenerbahčės. Atletiškas pirmas numeris, ten sprendimai kartais dar neužtikrinti, reikia dar trenerio rankos turbūt kažkiek, bet, nu, tikrai medžiaga jau kita, nepalyginsi su Chris'u McCullough, tai man tas labai gaila, išvažiuoja pagrindinis žaidėjas, jau sezonų įsibėgėjus, ir tai, kad gavo kažkokią išpirką nedidelę, ar ieško naujų krepšininkų, nu, mažai čia kas tikrai nekompensuos to laiko, kuris, dabar kiek tau vėl naują žmogų vėl įvesti į žaidimą, retas, kuris atvažiuos iš karto pritaps. Tie dalykai labai skaudžiai atsiliepia, aš net galiu pasakyti, kaip pas mus buvo, kai Neptūne dar dirbau, kai mes turėjom Jimmy Bairną ir gavosi, kad rytas po paskutiniam tam netgi galbūt valandom, kai galima buvo dar sumokėti išpirką, jie tą padarė ir mums paliko didžiulę skylę ir mes tą sezoną net gavosi, susitikom su rytu, kuris buvo nukraujavęs ir va būtent Jimmy Bairnas buvo tas X faktorius, kuris tą seriją dėl trečios vietos ir nulėmė. Tai tikrai paliko tokia didelė, nors ir persikomplektavom, nu, ten gavos ir Bijuingas sugrįžo, bet vis tiek finale mes nepagavom to ritmo, kurį jau buvom vienu metu užgaudę. Tai vienintelis galbūt variantas tarptų naujokų ir kaip, na, irgi mūsų laidos žiniomis, pirma opcija lieka Ryanas Boatwrightas, kuris yra dirbęs su kairiu, yra, na, žaidęs šio trenerio komandai, tai jeigu tu pasikvieti žmogų, kurį tu jau, sakykime, su juo jau esi įčiupinėjęs, esi bendrus darbus dirbęs, tai turbūt lengviau įvesti į tą visą sistemą. Faktas, kad jeigu tu turi žmogų, kuris jau pas tave buvęs, tai dažniausiai tokio ir bandai ieškotis, o mes to atveju irgi Neptūne iš karto, jeigu atsirado Ewingo variantas, mes ir pasiėmėm Ewingą, nes žinojom jau ir jam jis atvažiuoja į vietą, į miestą, kur buvo, žinai, kad nebus, jau jisai žino, kur važiuoja, jau jisai tikrai patikimas kaip žmogus, žaidėjas ir ką jisai tau duos. Vėl kažką tai simti naujo, nu vėl tokia nauja rizika būtų. Tai greičiausiai, jeigu yra variantas simti žvaigždėjo, kurį tu pažįsti, tai turbūt reiktų ir daryti, taip aš galvoju. Na, tai turbūt galima konstatuoti tai, kad rytas
bandė išlošti loterijoje, pasirašinėjo žaidėjus, kurie akivaizdu, kad rinkos turbūt kaina yra jų didesnė, galimybės yra didesnės ir kažkiek toje loterijoje pastaruoju metu pradeda pralošinėti, o kaip seksis jiems toliau burti komandą ir bandyti lipti iš žaidybinės dobės, pamatysime, seksime ir apkalbėsime mūsų kitose laidose. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Top Sport lažybos! Top Sport lažybos!